pas odontologą, ateina tokia močiutė visai, ir odontologas mato, kad reikės gerą dantis ir galvoja, nu kaip nors pajokausiu, pralinksminti reikia, kad truputėlį nukreipt mintis nuo grėžimo, sako, besidėdamas pirštinės tas guminės, sako, žinot, kaip darosi šitos vat, lateksinės tos pirštinės? Nežinau. Suprantat, Meksikoje yra specialus latekso fabrikas ir ten įvairių, įvairių rankių žmonių grupė ateina į fabriką, kiša rankas į lateksą, ištraukia taip jos, nudžiūna ir tada deda į atskras dėžutės pagal išmeras ir pagal dydį. Bubulė. Ha, gali būt, ką aš žinau. Ir prasideda grįžimas, klevi, vidurį grįžimą bubūnę, kai pradeda žvegti, tas sako, kas yra? Ne, aš tiesiog pagalvojau, o kaip vyksta prezervatyvų gamyba.